yra vienintelis, kuriam pavyko įveikti vieną žvaigždžių gynybą. Džėjus Rytas. Šulskis. Tik sudegino kelias sekundės, o Lekūnui reikia mes, Rytas priverstinai. Pataiko Džėjus Rytas, besibaigiant atak. Jaučiasi palaikymas. Bando į tai atsakyti ir pieno žvaigždžių. Fanai tribūnose, Džėjus Rytas. Tikrai netaka. Negerai uteniškiams. Šikšnius ne, nebus. Iš karto matėsi, kai Parvydas paleido kamuolį. Lekūnas. Džėjus Rytas. Vėlnis mečas. Rytas iki galo nepabūgo. Martino Gebino šis gal kiek nenorėjo. Kiečiau pasigint. Vėl Rytas turi žais vienas, 5 sekundės. Va toks, Džėjus Rytą metimas, na, nėra variantų čia apsigint. Iš priekio atidirba Džėjus Rytas, kamuolys perimtas, trečią kartą iš eilės, Juve bandė sužaist polime. Kad jau pažiūrėjote šitą video iki galo, sekite BetSafe LKL YouTube'e, Facebook'e ir Instagram'e.